Mhm. Tai ką pamatei? Tokia kaip slovika, tokia didelė, kaip kolba, tokia tuščia stovi. Mhm. Tokioj šviesioj erdvėj, tokia kaip tarp sienų baltų. Ir bandau suprasti, ką tai reiškia. Ir aš kai Gerai. žiūriu, žinai, į tą kolbą, tai žinai, kaip būna tas kaip smėlio laikrodis, kažkas tokio, kažkas panašaus. Ji uždara, Kaip ta nėra atvira, ar ne? Yra uždara. uždara. Ir yra kas yra toje kolboje viduje? Smėlis. Smėlio Smėlis. laikrodis. Mhm. Aha, ir kaip ji dabar yra apversta, ar tas smėlis yra tekantis, ar jis yra Žiūrėk, prieš tai parodė stagnavęs? man tokia kaip tuščia, kaip kolba, kaip stiklainė, galvoju, kas čia. Ir tada jis įgavo formą, jisai plazminis. Ir tada aš pamačiau smėlį. Ir man kažkaip pasąmonė nunešė į mano tokį sapną, kur irgi buvo surištas su smėliu, bet tas smėlis auksinis. Jo struktūrą tu palietei, jis yra auksinis. Tai galbūt tai aukštų vibracijų smėlis, eterinis smėlis. Bet toks smėlis jau buvo žemėje. Tokia jo struktūra. Bet matai, kodėl rodo laikrodį? Todėl, kad rodo, kad buvo tokia kaip egzistencija, praeities. Kažkokia tai žemės paralelinė vieta galbūt. Buvo ar vis dar yra? Žinok, jinai yra, bet jinai yra aptverta, saugoma tarsi. Aha, ar ji yra saugoma, ar ji vis tik yra uždaryta, kažkaip užblokuota? Bandau suprasti, išjausti. Atskirta, man eina žodis, kažkaip atskirta. Ir kas atskyrė? Kad kažkaip mes patys uždėjom blokus, blokuojasi, nes ten aukšta vibracija. Labai. Ir netitinka mūsų vibracijos? Jo, netitinka ir automatiškai susidaro tie barjerai. Tokia kaip terpė tarsi matau tarp tos erdvės ir tos erdvės. O žiūrėk, ar dabar pasąmonė nori parodyti tai, kad mes dabar priartintumėm dar gal kažkaip, kad nuimtumėm tą barjerą kolektyvinę, nes žiūrėk, kaip įdomiai, viskas su žemė susiję. Su gamta, su mikropasauliu, dabar toks kaip dirva, kaip dirvožėmis, kažkas smėlis vis tiek labiau į tą pusę. Taip. Aha, teisingai. Mes galim pritraukti. Tai gal mes galime tą kolektyvinį barjerą sukviesti dabar žmonės visus šviesus ir tą kolektyvinį barjerą nuimti ir prisitraukti tas vibracijas, to smėlio, kad dabar per tą portalą aktyvų susikonektintų, perimtų mūsų dirvožemis smėlis šitą informaciją, šitas aukštas vibracijas, šitą auksinę energiją. Dar iš to sapno, kaip įdomiai eina ta informacija, kad tą smėlį sunešiojo fėjos. Ir man buvo labai keista, kad fėjos, nes kaip smėlis dažniausiai būna prie vandens, kažkaip taip su drėgme susiję.
Bet tam sapne sako, taigi fėjos tą smėlį ir prižiūri, žinai. Tai aš norėčiau patikrinti. Pasižiūrėkime šitą informaciją. Kaip įdomiai, atrodo, kad su tuo smėliu labai iš tikrųjų daug būtybių tą smėlį kuria. Ir tos fėjos naudoja tą smėlį kaip blizgučius gausiai. Jo, ten tos kruopelytės, taigi kokios miniatiūrinės. O ką tu ten darai, kažkaip tavo balsas Aš labai didis? Aš nieko nedarau, lėktuvai pas mane dabar skrido ir toks ūžesys labai stiprus buvo. Supratau. Aš nieko stengiausi nesakyti, nes galvoju, dabar kol nepraskris, tai nieko čia ir nepadarysiu aš. 2 lėktuvai kilo labai garsiai. Gerai, kokią dar informaciją? Dabar gerai girdi? Taip, tavo gerai girdžiu. Gerai. Kokią dar informaciją gali su tuo smėliu nuskaityti ir fėjomis? Gausa. O jos ir kuria tą smėlį, ar ne? Daug būtybių kažkaip susiję su tuo smėliu. Ir kažkaip eina žinia, kad pakeista ta struktūra kažkokia tai mūsų lauke, mūsų žemėje. Padaryta kažkokia dirbtinumas, kažkoks toks. O čia yra apie čia ir bendrai kalbama apie dirvožemį, ar tai yra kalbama būtent apie tą smėliuką, tą pajūrio prie upių, kur tas būna toksai, ar miškas? Prie upių, būtent prie jūros. smulkus ir būna miškuose, pavyzdžiui, ten pušys auga tokia smėlėtose vietose, ten gali vandens ir nebūti, bet yra tiesiog smėlingos vietos. Aha, tai gal mes galime dabar tą struktūrą atkeisti? Man taip įdomiai atrodo, žinai, kaip paimtų tą miltų sietelį ir prakoštų kažkas, kas nereikalinga, išimtų, ištrauktų, tai aš matau, fėjos tai daro. Kažkaip atrodo, transformuoja tą smėlį. Įdomus tas smėlis iš tikrųjų yra, labai jisai visus ir traukia, bet ir vaikai su juo žaidžia, pilį stato būtent iš tokio smėliuko. Man tas jausmas, kai jisai byra pro pirštus, taip pat tas sensoris, jutiminis, labai netgi kažkaip meditaciškai veikia, tokia kaip ramybė suteikia, žinai. Jo, aš tą patį norėjau sakyti, kad meditacija, taigi, kai būna tose kopose visi tą smėlį pili, arba ten save apsipili su to smėliu. Man tai grinai toks jausmas, to smėlio, tas lietimas ir tas pilimas tiesiog tokia terapija. Grinai terapija. O jo ir yra toksai terapinis ir yra, ar ne, toksai tas Grinai? tikslas toksai. Taip. Jis yra terapinis, nes pavyzdžiui, vaikai, net ten, kur yra hiperaktyvus, ar ten turi autizmo spektro, ten tos visus aplamai, žinai, taigi naudojama terapijoms smėlis. Bet eteriškai norėjau pasakyti, tas smėlis jo ir yra tokia kaip funkcija pagrindinė ir yra tokia labiau gal terapinė. Taip, terapinė funkcija. Nes būtent, pavyzdžiui, kaip aš ir sakiau, kad tose smėlėtose vietose ir kitokie tie augalai auga ir jie irgi yra tokie labai, pavyzdžiui, kaip pušys, pavyzdžiui. Jos irgi yra labai terapinės
sanatorijose jos yra susodintos visur. Toksai yra, kad žmonės ten važiuoja ilsėtis, atsigauti, atsiregeneruoti. Bet jos vat auga tuose smėlynus, ar jos irgi iš smėlio paima tą tokį terapinį gydomąjį kažkokį tais elementą. Tai taip, smėlis labai daug turi tam įtakos, bet man rodo dar, žinai, šaknis tas gelmes. Bet smėlis tikrai padeda tam. Turi, nes smėlis gi turi ir to magnio. Kiekvienose vietose skirtingose yra skirtingi tie, kaip vitaminai, sakyčiau, mineralai galbūt taip. Yra tas ir juodasis smėlis, irgi jisai savo funkcijas turi. Aš dabar galvoju, noriu eterinį erdvėj tam smėlį išsimaudyti, tam auksiniam, tam tyram. Aš irgi norėčiau. Smėlio vonę. Pasidarom smėlio vonę. Pasikviečiam savo šeimos narius irgi. Ir visus, kas nori ateiti. Ir pasidarom tą smėlio vonę. Man atrodo, ir labai visokius toksinus ištraukia. Gera regeneracija. Labai, labai šauniai. Kažkokia užsiterapinusi dabar jaučiuosi. Ramybė, tokia ramybė. Ar pasąmonė dar kažką norėjo parodyti su tuo smėlio laikrodžiu ir smėlio? Ar tai yra, ką norėjo mums parodyti ir perduoti šiandien? Tai čia ir buvo tas pagrindinis smėlis. Atnešti tą jo informaciją į žemę, ar ne, ir sukonektinti tuos. Visus smėlius sukonektinti reikia kažkaip, connection padaryti. Nes man rodo, sakau, ir tą juodą smėlį vulkaninį. Tenerifei toks jis irgi yra kitaip. Netgi patį molį rodo man kažkaip molį. Tai ar čia reikia juos, kaip sakai, sujungti, kažkaip sukonektinti jau juos tarpusavyje? Kad būtų kažkoks tai laukas bendras švarus? Taip. tą ir padarykime, pakvieskime fėjas ir visus tos mikropagalbininkus, totemus gal, jie gali irgi ateiti ir tą padaryti, padėti. Nes matai, kodėl aš pamačiau tas fėjas, kurios kaip miltus sijoja tą perkošienę smėlį, kažkaip nuo žemų kažkaip tarsi vibracijų kažkaip išvalo tiesiog tą erdvę to smėlio, nes visokie žmonės irgi būna vaikšto. Atrodo, neutralizuoja savo negatyvą, bet tas smėlis palieka informaciją tarsi. Sugeria, bet jie po kiek laiko kažkaip vis tiek išsiskaido. Bet tos fėjos kažkaip pagreitina tą procesą, kad išsivalytų greičiau. Labai gerai. Kažkokios smėlinės fėjos. Labai tokios irgi. Dabar įsižiūriu, ne, ir matau, kaip jos tokios kaip iš smėliuko. Tokios kropelytės mažytės sudarytos, tokios žiba, kaip kokie perliukai. Kaip gražu. Va, kiek daug pagalbininkų. Gerai, tai tegul susijungia visi tie skirtingų rūšių smėliai. Saulė irgi prisideda prie to, kažkaip išdegina irgi. Dezinfekuoja irgi prisideda prie to. Gal netgi stichijas galima pakviesti irgi, kad ir purifikuotų ir ištransformuotų, išplautų.
ir išgrynintų, žemintų tą visą naują švarę energiją. Mhm. Gerai. Nu gerai, tai tada tegul visi mikrototemai išnešioja šitą informaciją po žemę, po visus kampelius. Gerai, šiandien pasidarbavom. Aha, Labai prasmingai. jo. Gerai. Tai atsijungiam nuo tos informacijos, ar ne? Manau, kažkaip jaučias, kad viskas, ar ne? Jo, jau viskas. Aha. Gerai, dėkojam visiems pagalbininkams.